Muzikinis meno kolektyvas Žalesis šaltinis, vadovė Elona Rodžienė. Thank you.
Thank you.
miškai į vadovį niekur nepabėga. Niekur neišeinam, įsijungiam į mūsų salę visą ir susėdam. Rudenėlio pažiūrėti. Rudenėlis. Čia moteris. Čia vyras. Nu. Vadovė, nepabėgam niekur. Į tą pusę reikia eiti, vadovė, Elona. Ansamblis Rudenėlis, moteris, vadovas ansamblio Giedrius Gumbelevičius. Meilė, tu esi paukščio giesmėje, miško ošime, jūros gelmėje, žmogaus šypsenai, kol gyvybė žemėje bus, meilė, tu esi ir būsi. Noriu pasakyti, kad aš čia cituoju mūsų gerbiamą poetę Bronislavą Černiauskienę iš jos knygos vienos. Ansamblio moteris padainuos dainą Per vėlai, jos dainos autoriai Pranas Škimelis ir Julija Montvidaitė Samuilienė. Thank you.
sceną ateina ansamblio vyrai ir jie nu, turėtų atsiliepti į meilę, ne? Bet spėkit, apie ką jie dainuos. Daina tarsi paukštė lengva, į aukštį svaiginantį kyla. Ji nuplauna kaip jūros banga, tą niūrę, bauginančią tylą. Vyrai dainuos apie jūrą, jūros daina. Autoriai tos dainos tie patys Pranas Škimelis, Julija Montvidaitė Samuilienė. Kalba du autoriai Kostas Fedaravičius. Pasvaly šiaurės mėlynas mieste, apkabintas Levens ir Svalios, bėga gatvės senolių čia tiestos ir sugrįžta dainom atgalios. Ir Bronislava Černiauskinė. Mažu pineša mūšai žydra mėlė, pro Karpio dvarą upelių skubriu, ramus jaukus miestelis Joniškėlis, kiek daug žmonių įsmena iškilių. Ansamblis atliks Tomo
Atsiprašau, Broniaus Mūro daina, tėvų namai. Ir jau su metu lygiai.
kabutėse, arba kitaip sakant.